Sveiki, aš esu Evelina, Interjeras LT kūrėja ir interjero dizainerė. Kartu su vyru statomės namą, procesu dalinomės tiek socialiniuose tinkluose, tiek tinklaraštyje. Ir artėja tas metas, kai prasidės vidaus darbai, tad noriu pasidomėti apie grindinį šildymą. Šiandien esu Kanterm atstovybėje, kur Mantas Neniškis sutiko atsakyti keletą klausimų. Sveiki, Mantai. Turbūt visi žinome, kuo vizualiai skiriasi grindinis šildymas nuo šildymo radiatoriais, bet galbūt jūs galėtume trumpai papasakoti, koks yra grindinio šildymo veikimo principas. Grindinio šildymo veikimo principas yra tas, kad yra pašildomas grindų paviršius ir konvekcijos būdu patalpas prišildomas. Gal galime pakalbėti apie pliusus, minusus, kas labai visiems įdomu. Tai tarkim, kaip pliusą. Aš kaip interjero dizainerė galėčiau išskirti, kad nėra radiatorių, kurie dažnai gadina vaizdą, galbūt kažko negalima pastatyti, galbūt turi įtakos baldų išdėstymui, bet gal jūs galite kažkokių kitų pliusų išskirti? Taip, vienas didžiausių pliusų tai yra, kad grindinio šildymo būdu šildant patalpas užtenka žemesnių parametrų temperatūrų, tai reiškia, kad mes jau galim sutaupyti energijos, nes šildymas grindimis yra temperatūra pasiekiama optimaliausia žmogaus temperatūrai patalpų šildymui ir tokiu būdu pasiekti tą patį komfortą, lyginant su radiatoriais, mes galim naudoti žemesnį parametrą temperatūrą būtent patalpų. O vis tiek, bet koks daiktas, bet koks sprendimas turi minusų, tai galbūt galite išskirti kažkokius minusus būtent šioje srityje. Lyginant su radiatoriais, tai realiai tik tai pliusai. Pats pagrindinis minusas yra, kad tai statybų metu užtrunka truputį ilgiau, nes pakloti daugiau vamzdžių reikia. Ir kitas yra, kad šiek tiek gaunasi didesnė investicinė, pirminė investicija. Visa kita po to, kaip ir sakiau, žemesniais parametrais šildant, sunaudojam mažiau temperatūrų, mažiau energijos ir gaunam ekonominį efektą. Kartais tenka girdėti tokių patirčių, kad žmonės įsirengia grindinį šildymą tik pirmame aukšte, o antrame aukšte daro radiatorius, nes neva grindinį šildymą sausina orą. Ar tai yra tiesa ir apskritai kokią įtaką žmogaus sveikatai daro grindinis šildymas? Tai yra iš kažkur iš seniai atėjusi mada, tai yra visiškas mitas. Kaip ir morkos gerina regėjimą, tai čia iš tokio pat lygio yra mitas, nes realiai gal anksčiau, kai būdavo pradėtos statybos, kur buvo integruotas grindinis šildymas, nebūdavo jokio valdymo, tai perkaitydavo tas grindis ir gaudavosi, kad miegoti tai neįmanoma, nes antram aukšte dažniausiai yra įrengimi miegamieji. Tai vat gal nuo to yra atlikęs tas dalykas, bet realiai tai yra viena švariausių šildymo būdų, nekelintis dulkių ir panašiai, nes radiatorių principas veikimo yra konvekcinis, pratekantis oras pro radiatorių vis tiek kažkokį tai kiekį tų dulkių pakelia į patalpą ir tai yra alergiškiams žmonėms, tai jokiais būdais net nerekomenduoju turėti radiatorinį šildymą miegamajam. O aš čia tokį ekstra klausimą turiu, tarkim, augalų mylėtojams, tai tiesa, kad negalima ant grindinio šildymo, nu, ant šildomų grindų statyti augalų, juos reikėtų kažkiek pakelti, nes nepatinka jam ta aukšta temperatūra. Grindų temperatūra būna labai žema, iš tikrųjų, jeigu būna aukšta temperatūra, grindinio šildymo vadinasi jis padarytas neteisingai. Jeigu yra normaliai, tai pora laipsnių aukštesnė temperatūra negu patalpos, tai realiai augalams galima statyti tikrai. Gerai. Pereikime prie techninių detalių. Kuriame statybos etape reikėtų pradėti galvoti apie grindinį šildymą? Apie grindinį šildymą reikėtų galvoti kuo anksčiau, nes nuo to priklauso, kur bus kolektoriai pastatyti, kad jiem numatyti vietą, kad jie nemaišytų ateityje, nes vis tiek atsiranda kolektorinė spintelė, kur bus sumontuotas kolektorius. Bet iš principo tai bet kuriam etape galima, kada jau patogu ir paruoštas grindis, galima renginėti grindinį. O reikia, kad būtų vidinės pertvaros? Nebūtinai, tiesiog, kad būtų sužymėta. O kaip geriau? Patogiau, kai jau yra. O reikalingas šildomų grindų projektas? Taip, šildomų grindų projektas yra iš tikrųjų reikalingas, nes realiai šildomas grindis yra labai energiškas šildymo būdas. Ir jeigu mes padarysim
per didelį, per didelį kiekį šilumos, nu, vamzdelį prinaudosim, panaudosim įrenginėjant grindinį šildymą, bus per daug šilumos ir po to bus labai sudėtinga ir neįmanoma gal kitą kartą sureguliuoti tos inercijos grindų. O kas tą projektą gali padaryti? Tą projektą iš tikrųjų turėtų daryti projektuotojas. Mhm. Šildymo sistemų, vis vieną jūs darysit ir kai rekuperacinės sistemos projektą, tai bet kuriuo atveju prie to pačio jums padarytų ir šildymo projektą. Čia to iš švok daly, kaip taip, suprantu. Taip, švok daly. Supratu. O dabar toks klausimas aktualus auksarankiams. Ar galima grindinį šildymą išsivedžioti patiems, ar reikėtų specialistą samdyti? Galima išsivedžioti ir patiems, bet aš kaip sakau, mes grindų jau po to pakeisti negalėsim, viskas bus sudėta į grindis. Tai tikrai siūlyčiau paieškoti specialisto, kuris turėtų nors keletą rekomendacijų. O nuo ko priklauso, kaip greit prišils grindis? Pavyzdžiui, norėčiau pakelti temperatūrą 3 laipsniais, tai kiek man tai užtruktų? Tai užtruktų, aišku, priklauso nuo lauko temperatūros tuo metu esančios, priklauso, kaip įrengtas grindinis šildymas. Ir kaip aš sakiau, ta inercija grindų, jinai yra tiek prišildant patalpas, tiek po to pristabdant temperatūros kilimą. Tai ta inercija, jinai yra iš abiejų pusių. Todėl visada svarbu įsirengti ir numatyti valdymo automatiką. Valdymo automatika šiuolaikinė, jinai... Ar jūs būsit išvykę atostogų ir nustatysit, kada grįžit, jinai gražins temperatūrą ir paskaičiuos, per kiek laiko prišyla, ar keičiant dienos ir nakties temperatūrą, lygiai taip pat automatika prisitaiko ir apskaičiuoja, per kiek laiko jinai turi pradėti šilit, kad jums reikiamą valandą būtų reikiama temperatūra. Tai tas grindų inercija, neįmanoma turėti komfortiško šildymo grindinio, jeigu nėra automatikos. O gal kažkoks vidutinis yra skaičius? Kiek valandų, tarkim, reikia, kad nu vienu laipsniu pakelti? Manau, apie porą valandų. Nes realiai šiluma iš šiuolaikinės statybos namų labai greit neišgaruoja, tas grindų temperatūra nukrenta pakankamai žemai, arba susivienodina ar ne, ir tada vėl pakelti keliais laipsniais, pavyzdžiui, dviem, tai yra nemažai reikalų. O sakykit, tiem, kurie statysis A++ klasės namus, ar yra kažkokių papildomų reikalavimų, kas liečia šildymą? Ne, reikalavimų nėra, nes realiai yra tai apskaičiuojama. Yra paskaičiuojami šilumos nuostoliai ir pagal tai apskaičiuojama kokiu žingsniu, kiek vamzdelių reikia pakloti grindis, kad užtektų padengti būtent to šilumos nuostoliai. Ir viskas, tai tiesiog dėl to reikia to projekto, kad neprisipirkti tų vamzdelių, nes tie mėgėjai montuotojai mėgsta savo, kaip sakyt, skaičius, kur kas 15 cm, kaip pavyzdys, ir A++ namui, tai realiai bus pertekliniai kiekiai vamzdyno, kurie už kurios jūs sumokėsit tiek už vamzdį, tiek už jo sumontavimą. Supratau. Tai gerai, ačiū tada man tai už atsakymus. Man atrodo, pagrindinius klausimus aš paklausiau, o jeigu dar turit kažkokių kitokių klausimų, tai galite drąsiai rašyti komentaruose, mes pabandysim atsakyti, arba galite kreiptis tiesiogiai į Kanterm atstovybę.